vakarą, mėly krepšinio gerbėjai. Sveiki prisijungę prie dar vienos krepšinio transliacijos. Šiandien yra Karaliaus Mindaugo turnyro atsakomųjų rungtynių diena. Net ir rezultatyvesnis, ir aktyvesnis pats užbaigdamas atakas. Na, Markas. Geras perdavimas Pauliui Petrilevičiui ir šis tas kamuolys po varžovų lenta. Dar kartą Razutis iš to paties taško. Yra. Šį kartą yra. Lasenbergas iš tolimos labai distancijos. Oi, kaip gražiai kabinamas kamuolys. Kartašius iš toli. Kaveckis nusiima kamuolį. Pocius į dešinę pusę. Du taškai ir pražanga. Prie nusibet. Gražiai juda kamuolys. Razutis. Vėl metimas. Šikšnius Thompsonui. Aikštės šeimininkai, numetimas Gilonui iš krašto. Trys taškai. Mani pelnyti taškai. Oi, kaip ginasi Edgaras Lasenbergas. Gilonas keičia kryptį, neįtikėtinu. Staip. Šikšnius Petrilevičiui. Šis atsitrenkia kaip iš sieną, bet čia pats. Niekaip nepavyksta brautis arčiau. Mindaugas Norkus 3 taškai. Ir vėl pro šalį. Pavlovas, na dabar dar geresnė proga. Yra. Rimša iš toli 3 taškai. Kartašius ryštasi tolimam šūviui 3 taškai. Gražus perdavimas pritraukus porą žmonių. Viguris, Šikšnius iš toli, 3 taškai. Ir tai jau yra rimtas du. Rimša. Norkus blokuojamas jo metimas. Dvigubų dublių. Mano kraštietis užbaigė šias rungtynes. Visai solidus pasirodymas. 81 pusėje 69 svečių.